Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Komanda susikaus tinklinio klubas Kaunas.
Taigi jaučiasi, kad tai yra finalas, didysis finalas, grįžtame mes į Druskininkus ir dabar matysime moterų kovą dėl pirmos vietos. Pirmos rungtynės ir čia tinklinio klubas Kaunas. Vytauto didžiojo universitetas susitinka su Jonavos Aušrinė kūno kultūros sporto centro komanda. Favoritės vėlgi, čia turbūt reikėtų sakyti, yra Kauno žaidėjos, kurios šį sezoną nori dar kartą apginti titulą, kurį iškovojo jau nuo pat 16 metų, iškovoja kasmet 16, 17, 18, 19, 20 ir 21. Taigi netgi 6 titulai paeiliui, bet 3 kartus žaidė auksinius setus kaunietės, bet vis tiek sugebėdavo įveikti savo varžoves. Ir Jonavos komanda šiandien yra varžovė, kuri puoselėja taip pat ambicijas pakovoti dėl pirmos vietos. Raimonda Strelkauskaitė, kuri kadais ir pati žaidė, pamenu, jie rungtyniaujančia, tai dabar jį vadovauja Jonavos komandai ir jis sakė, kad na, reikia visų pirma patikėti savimi, tikėti, kad mes galime įveikti varžoves ir tai, žinoma, yra labai svarbus aspektas šiame mače. Reguliariame sezone Vilniaus sporto mokykla Tauras užėmė pirmą vietą, po to buvo Gargždų komanda, na, kalbant apie reguliarų sezoną, be ekipos žaidė Baltijos čempionate, taigi dabar varžosi ir Lietuvos čempionate, kaunasi dėl pirmos pozicijos, šiandien pirmas mačas, rytoj antras, šiek tiek vėliau startuoja susitikimas, nes šiandien matėme labai atkaklį kovą tarp vyrų, kurie kovėsi dėl trečios pozicijos, Kauno Rio startas po permainingos atkaklios dramatiškos kovos nugalėjo Šiaulių LG Master Idea ST Dubysa. Ir iškovojo pergalę, taigi įgyjo pranašumą prieš rytojų, o moterų mažajame finale Vilniaus universitetas 3-0 nugalėjo Gargždų Amber Uoliai ekipą. Čia Kaunas kol kas pirmauja 2-1, kaunietės ir paduoda, neturėdamos savo dviejų svarbių žaidėjų. Gabija Kasparavičiūtė paduoda. Rimtas traumas yra gavusios dvi svarbios žaidėjos, kalbant apie Kauno komandą. Vienai žaidėjai yra kelio raiščiai, kita yra stresinis pėdos lūžis. Ir tai yra svarbios ekipo žaidėjos Eglei Makauskaitei. Ji yra patyrusi traumą. Jie ekipai padėti negali. Jei, stresinis pėdos lūžis, na ir taip pat šiandien nepamatysime ir dar vienos svarbios žaidėjos, pagrindinės komandos Libero. Jie taip pat yra patyrusi traumą, Karinos Naimovič. Karina, kaip ir minėjau, Libero pagrindinė žaidėja, 2001-aisiais gimusi, 2004-aisiais gimusi Rusinė Rutkauskaitė, dabar perima šią estafetę, dėl to, kad būtent Naimovič yra patyrusi kelio traumą. Na, savo ruoštu, Jonavos komandoje visos žaidėjos yra sveikos ir pasiruošusios, bet šiek tiek temdė pasirengimo finalams lygos, peršalimai, kaip kalbėjo Raimonda Strelkauskaitė, tikrai buvo problemų, bet šiandien vis tiek bus bandoma kautis ir norima pagaliau atimti pirmą poziciją iš Kauno komandos. Paduoda VDU žaidėja, Ugnė Lokytė, 4-4 rungtynių pradžioje. Ir Jonavos komandos žaidėja paduos. Ir bandoma žaisti čia per kairę pusę. Atakavo Kauno komandos žaidėja Viltė Bogdanovič. Komandos kapitonė. Ar būtent ją galima laikyti komandos lyderė, turbūt taip reikėtų sakyti, tikrai labai ryški žaidėja savo ekipoje. Dar kartą paduodama. Ir nespėja prie kamuolio Ida Marija Savukynaitė, Kauno komandos žaidėja. Penki šiame mače. Ir vėl į panašią vietą skrieja kamuolys ir vėl nepavyksta šį kartą Ugniai Lokytei.
Po du taškus įsirašė Kvedaraitė, taip pat ir Savukynaitė. Abiejose komandose rezultatyviausios, tai yra žaidėjos. Neblogai bandoma atakuoti per dešinę pusę, bet Jonava tašką įsirašo, nes nepermuša kamuolio per tinklą. Kauno ekipo žaidėja Viltė Bogdanovič. Ir keliamas kamuolys čia, ataka per kairę pusę. Jekaterina Kovalskaja. Geras žaidimas gynyboje, geras darbas prie tinklo, dar kartą matome čia. Dvi žaidėjas, dvi aukšto žaidėjas buvo čia šalia. Gančiarova ir Kasparavičiūtė. Gerai žaidžia libero, na ir labai svarbu jaunai libero žaidėjai, Rusnei Rutkauskaitei. Tie pirmi momentai. Ji vis dėlto pavaduoja komandos lyderę. Naimovič. Taškas Kauno komandai. 7-7 rezultatas lygus. Pradžia kol kas tikrai atkakli. Dar vienas padavimas. Jie atlieka Gančiarova. Ir vėl žaidimas geras prie tinklo. Prieš tai matėme irgi dabar dar kartą. Labai gerai juda prie tinklo Kauno komanda. Ir pataiko vis dėlto Jonava. Varžovės jau buvo nusiteikusios, kad šį kartą Aušrinės kūno kultūros sporto centro. Smūgis nebus tikslus, bet vis dėlto į patį kampą pataikyti pavyko 8-7. Darius Barauskis nacionalinė kategorija teisėjauja. Jį matome bokštelėje. Ir taip pat teisėjauja ir Audrius Gargasas tarptautinė kategorija. Linijos teisėjai Steponas Narvidas ir Gustas Pultarackas. 8-8 pirmame sete. Triukšmo tikrai netrūksta Druskininkose, ypač šiame finale. Priminsiu, kad po to matysime ir vyrų finalą. Dešinė ranka. Atakavo Kauno ekipo žaidėja Lokytė. 9-8 kaunietės išsiveržė į priekį šiuose permainingose rungtynėse. Ar lengva gana situacija, bet nepasinaudojo šią progą Danielė Kvedaraitė. O dabar ir nepavyksta padavimas. Viltį Bogdanovič. Čia žaidimas prie tinklo, bet blokas nesėkmingas, per užtvarą kamuolys praskrieja. 10-9. Neblogai pakeltas kamuolys ir atakavo. Ir sėkmingai tai darė kaunietės. Šį kartą Gabija Kasparavičiūtė. Dešimt-dešimt šiame mače. Taškas į tašką, kol kas prasidėjo finalas, labai gerai atakavo šį kartą jau per centrą. Jonavos žaidė, o paduoti pasirengusi Emilija Želvytė. Pasiaukojantis žaidimas bandant priimti. Krito ant parketo Viltė Bogdanovič. Šį kartą priimti jai nepavyko. Neblogas žaidimas per dešinę pusę, Ugnė Lokytė, ten dešinėje mes ją dažnai matome. Ir 11-11. Pakeltas nykštys į viršų. Mačas labai permainingas. Žaidimas prie tinklo, dabar Vaiva Valionytė. Ten puikiai sužaidė vieną pati. O padavimą atlieka Ida Marija Savukynaitė.
į patį kampą leidosi kamuolys, bet vis dėlto į užribį Kaunui taškas. Slidį situaciją dar kartą žiūrime čia, neblogai pakelta, bet taip, užribis. 12-11. Ir toliau paduoda savo kinaitę. Ir ten liestas Jonavos kamuolys, 13-11, dabar jau sėkmingesnė Kauno komandos atkarpa, pavyksta įgyti šiokį tokį pranašumą. Pastaroji atkarpoje. Laimėti kelis taškus. Ir bandymas permesti per užtvarą. Baigėsi sėkmingai, bet vis dėlto kaunas iki galo. Kaunietis 14-11. Na dar kartą štai čia kaip pasiaukojančiai žaidė Natalija Gančiarova. Būtent ji buvo ta žaidėja, kuri išgelbėjo komandai tašką plus 3, kalbant apie Vytauto didžiojo universiteto ekipos poziciją šiuo metu. Kraštais neblogai atakuojama, bet ne visada tai pasiekė tikslą, kad ir dabar ten jau atakavo Lokytė. Lokytė dažnai matome kairėje. Ir toliau jie ten bandančiai atakuoti. Ir keitimas Jonavos komandoje. Raminta Petrauskaitė pasirodo aikštėje, Danielė Kvedaraitė keičia jį. Danielė neblogai pradėjo rungtynes, rinko ir taškus, tikrai daug jėgų atidavė. Ir čia libero bandė priimti sudėtingą kamuolį Inga Lisauskenė. 16-11. Priekyje Kauno komanda ir minutės pertraukėlė pirma, kurios prašo Strelkauskaitė, nes jos komanda atsilieka 11-16. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Dar vienas padavimas, kuris atliekamas, atlieka tą padavimą Kauno ekipo žaidėja Savukinaitė. Ir po minutės pertraukėlės jau dovanojo tašką varžovėms. 16-12. Čia pavyksta priimti libero. Ir jauna žaidėja šiandien tikrai negadina vaizdo aikštėje Rusnė Rutkauskaitė. Galimybė, jai žinoma, yra tai puiki pasirodyti prieš trenerius, prieš sirgalius. Didžiąją, žinoma, laiko dalį būtų Naimovič, jeigu jie būtų sveika, bet, kaip ir minėjau, turi rimtą traumą. Kelio raiščio, čia dar vienas puikų žaidimas. Ugnė Lokytė šiandien pasiaukojančiai rungtyniauja ir atakuoja, matome tai padažnai, o dabar kamuolį lietė. Kauno ekipo žaidėjas. 13-17. Vida Makauskienė treniruoja Kauno komandą. Asistentas yra Vidas Makauskas. Na ir Eglė Makauskaitė yra šioje komandoje bei Viltė Bogdanovič, kuri kadaise taip pat buvo Makauskaitė. O tokia galima sakyti šeimos komanda, tikrai daug. Yra šioje ekipoje Makauskų, kuriems svarbu, žinoma, tinklinio klubas Kaunas. Ši komanda, kuri kaunasi dėl pirmos pozicijos ir pirmauja 17-14. Jekutavičinė paduoda. Vienas svarbesnių komandų žaidėjų 18-14. Ir keitimas Kauno komandoje sėdasi pailsėti Rutkauskaitė.
Ir taip pat sėdasi ir Valionytė. Vedėjau komandos žaidėja. Viktorija Dutkina paduoda. Ir labai stipriai ir galingai, puikus Viltis Bogdanovič žaidimas yra komandos kapitonė, ji yra ne tikrai viena lyderių ir jau ne pirmus metus Viltė šioje komandoje. Varžovių gretose kapitonė yra Inga Lisauskienė, kuri yra ir libero ekipoje. 19-14, čia prie galinės linijos skrieja kamuolys, pavyko pataikyti jonaviškiai. Labai aukštai buvo pakeltas kamuolys, buvo galimybė prisitaikyti, užsimoti. Tai ir padarė Kovalskaja, turinti tikrai stiprų smūgį. Ką tik tai dar kartą pademonstravo, 19-15. O čia jau gudriai bando sužaisti Viltė Bogdanovič. 19-16. Ramina savo komandą šiek tiek Viltė. O paduoti gali ir tai daro Greta Mikoliūnaitė. Ir lieka tik 5 taškai iki pirmo laimėto seto, kol kas užtikrintas Kauno VDU žaidimas. Problemų pridaro, žinoma, ta pati Kovalskaja. Taip pat ir Kvedaraitė, bet turi savo atsakymų į tai VDU. Dar kartą čia. Atakuojama per dešinę pusę. Ir Viltė Bogdanovič. Neblogas žaidimas prie tinklo. Bet šį kartą klaida Kauno komandos žaidime. 21-17. Ir paduos Aušrinė. Šios komandos žaidėja Akvilė Sebežiova. Trečias lietimas ir blokas. Nuo Kauno komandos žaidėjų kamuolys už aikštės ribų. Užtvara pavyko, bet matome čia. Leidžiasi kamuolys į užribį. 21-18. Mažajame finale, kaip ir minėjau, 3-0. Vilniaus universitetas įveikė savo varžoves. Tai buvo Gargždų Amber Wally ekipa. O čia didysis finalas. Pirmos jo rungtynės. Rytoj tuo pat metu. 16 valandą ekipos susitiks dar kartą. Gana greitas kol kas pirmas setas. Per 20 minučių jau turime na jo atomazgą. Ir puikiai žaidžia gynyboje kaunietės. Puikus blokas dviese. Ten buvo Gančiarova ir taip pat Savukynaitė. Panašu, kad Gančiarova kamuolį lietė paskutinė ir minutės pertraukėlė jos prašo Strelkauskaitė. Top Sport. Lažybos. Top Sport. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Viltė Bogdanovič paduos. Tikra Kauno komandos lyderė. Lieka tik porą taškų ir kaunietės išsirašys pirmą pergalę, kalbant apie setus. Neliečia kamuolio VDU. Tai akivaizdžiai demonstruoja 24-18. Dar kartą čia. Galėjo pretenduoti į kamuolį Gančiarovą, bet matė, jog varžovės nepataikys. Ir set pointą turi Kauno VDU komanda. Bogdanovič paduoda. Labai stipriai ir galingai į patį kampą. 19-24. Kaunas iki galo ir nepasiduoda jonaviškės.
Jeigu pirmą setą pralaimė, žinoma, tai dar nieko nereiškia. Mes matėme ir prieš tai buvusioje kovoje, kad viskas yra įmanoma. Paduoda Kovalskajas, šalia ir Strelkauskaitė, ilgametė žaidėja Lietuvos tinklinėje. Ir jos ekipa pirmą setą pralaimi 19-25. Taigi kaunietės išsiveržė į priekį, bet tai dar tik pirmas setas. Ir lieka mums dar, na, bent jau porą tikrai, kol VDU iškovotų pergalę pirmose rungtynėse dėl aukso medalių moterų čempionate. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Antras setas jau netrukus, didysis moterų finalas. Čia tinklinio klubas Kaunas Vytauto didžiojo universitetas prieš Jonavos aušrinę kūno kultūros sporto centrą. Ir pirmas setas laimėtas 25-19. Kauno komandos Lietuvos čempionės. Jos gina titulą, kurį laimi kasmet nuo pat 16 metų. Taigi 6 pastaruosius metus triumfavo kaunietės, vadovaujamos Vido ir Vidos Makauskų. Makauskaitės taip pat svarbios žaidėjos šioje komandoje, bet kaip ir minėjau, Eglės nėra. Dėl traumos Viltė Bogdanovič šiandien tikrai žaidžia puikiai nuo pat pirmo seto. Strelkauskaitė purto galvą, nepatenkinta kol kas tuo, ką mato. Nuo pat pradžių akcentavo, kad reikia šiandien patikėti savimi, reikia nusiteikti, tikėti, kad mes galime laimėti ir tai yra svarbiausia. Startas kol kas nekoks, bet antrą setą galima pasitaisyti. Ir čia užsivedusi Akvilė Sebežiova. Ir dabar neblogas šiaip pasirinktas rakursas, pasirinkta pozicija, kurią bandė pataikyti Kvederaitė. Ten varžovė ne tiek ir daug buvo, bet sugebėjo vis tiek suskupti prie kamuolio kaunietės. Tiesa, Jonaviškės veržėsi į priekį 2-1. Labai geras smūgis. Prie pat galinės linijos Emilija Želvytė. Ji taikli. O čia dar viena kauniečių nesėkmė. Nepavyko gerai priimti kamuolio ir po to
jau ir problemų atsirado daugiau. Dar kartą štai čia, na, tolimas nueinantis kamuolys ir prie jo nespėjo jau Kauno ekipo žaidė. Nors ir bandė tai daryti Natalija Gančarova. 3-1 startas jonaviškiams neblogas ir dar kartą puikus padavimas. Sebežiova įsirašo Eisa. 4-1. Geri Akvilės padavimai. Ir čia taikliai atakuoja kaunietės. Dabar jau joms viskas pavyksta. Į patį kampą ten viršuje. Na štai čia nuostabu žaidimas. Pasirinkta vieta ten, kur varžovių buvo mažiausiai paduoda. Čia Kauno komandos žaidė. Šiuo atveju tai yra Natalija Gančarova. Netaikliai atakuoja jonaviškės ir vėl turi progą paduoti. Natalija Gančarova, jos padavimai neblogi. Neblogas ir žaidimas prie tinklo užtvara, po kurios galima po to bandyti ir atakuoti. Iniciatyvą perėmė šio žaidimo metu kaunietės, bet po to vis tiek. Jonava ją susigražina ir 5-3. Viskas šiaip neblogai darė ir Kauno komanda. Užtvara, bet nuo rankų kamuolys lekia už aikštės ribų. Pasirengusi paduoti Kovalskąją, viena Aušrinės lyderių. Ir taškas Jonavos komandai 6-3, manau, kad bręsta ir Vidos Makauskienės minutės pertraukėlė. Jeigu ir toliau matysime tokį žaidimą, dvigubai pirmauja Kūno kultūros ir sporto centro komanda. Ir labai gerai žaidžia šalia tinklo. Labai protingai naudojasi Danielė Kvedaraitė tuo, kad varžovių prie pat tinklo nėra. Ir čia šalia siunčia kamuolį. Protingas geras žaidimas 7-3. Jonavos ekipa pirmauja. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Teko pertraukėlės prašyti Makauskams, nes jų komanda neįtin sėkmingai pradėjo antrą setą. Jame atsiliekama 3-7 po 10 taškų. Kovalskajos nesėkmingas padavimas. Minė linija regis Kovalskaja. Ir padavimai keliauja į Viltės Bogdanovič rankas. Ilgai ruošiasi padavimui pikta Viltė. Ir dabar jau panašiai žaidė, kaip prieš tai matėme rungtyniaujančią Jonavos komandą. Dabar Ugnė Lokytė irgi prie patinklo. Nelaukdama. Trijų komandos lietimų iš karto siunčia kamuolį varžovėms ir jos nespėja jau ten susigrupuoti. Vida Makauskienė čia šalia stebi Viltės padavimą. Rinkta ir geriausia žaidėja Viltė, lyderė komandoje. Ir dabar jau labai tvirtai užsimojusi, bandė stipriai smūgiuoti Kovalskąją, pataiko į tinklą. Per traukėlės prašo Strelkauskaitė. Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Vis
strielkaus katės, maždaug tokia citata buvo, ką jūs čia grybą pjaunat, nu negalima taip. Ir gal po šios minutės pertraukėlės dabar bus žaidimas šiek tiek geresnis Jonavos komandos. Tikrai turėjo ką pasakyti Aušrinės strategija savo komandai. 7-7. Rezultatas lygus. Ir toliau tęsė savo gerą atkarpą Kauno ekipa. Pasirengusi paduoti Viltė Bogdanovič. Jos padavimai sėkmingi ir po jos padavimų pavyksta išlyginti rezultatą. Sėkminga serija, kuri tęsėsi neseniai buvo 7-3, dabar 7-7. Ką tik buvo, taigi 4 taškai be atsako, bet dabar jau Viltės padavimai perduodami yra Jonavos ekipo žaidėjai Emilijai Želvytei. Ir žaidimas prie tinklo nesėkmingas, taigi taškas keliauja Kauno komandai. Čia į tą pačią pusę leidosi kamuolys po užtvaros. 8-8. Ir geras smūgis per dešinę pusę konstruoja ataką Jonaviškės Danielė Kvedaraitė. Ten prie galinės linijos buvo likusi tik viena žaidėja ir ji nesugebėjo apsiginti. Trečias lietimas. Ne pats stipriausias, bet į tą zoną, kur varžovių nebuvo, tiesa, kaunietės lygina rezultatą. Suskubusios prie sunkaus kamuolio 9-9. Dviese dabar galėjo šitą kamuolį paimti ir Gončarova, ir taip pat Dutkina pastaroji. Pasiuntė kamuolį varžovėms. Ir dabar jau užribis. Nepataiko Jonaviškės ir toliau savo padavimus galės tęsti Kauno komanda, paduos Savukinaitė, turėjusi šiandien ir gerų momentų. Dabar sugeba apsiginti libero. O po to ataka kauniečių, na, perėmė iniciatyvą visiškai Vytauto didžiojo universiteto komanda. Startas seto nebuvo labai geras, bet dabar jau dominuoja kaunietės. Labai protingai atakuodamų Ugnė Lokytė šiandien prie tinklo žaisdama krašte, kairėje pusėje labai grėsminga. Atranda ją komandos draugės, pakelia ją ir jai delieka atakuoti. Nešiai krašto poliai. Dabar sėkmingai atakuoja ir labai džiaugiasi Gončarova. 12-9. Šiaip labai gero tempo mačas, labai greitas. Ir 3 taškų pranašumą turi kaunietės. Žaisdamos tikrai gero lygio tinklinių su nedidelėmis išimtimis, nes tada ir Jonaviškės neseniai buvo įgijusios visai nemažą persvarą, pirmavo 7-3, bet persvarą po sėkmingos Kauno komandos atkarpos Jonaviškės išbarstė, o čia nuo libero kamuolys už aikštės ribų. Ir dabar atkarpa yra, matėme prieš tai, 9-8 pirmavo Jonava, taigi dabar atkarpa 5-0. O jeigu dar skaičiuotume nuo to laiko, kai 7-3 pirmavo Jonavos komanda, tai atkarpa netgi 10-2. Padavimai irgi daug ką lemia, o tie padavimai Savukinaitės tikrai yra geri. Dar vienas eisas. Nesitikėjo Jonavos komanda, kad pataikė Savukinaitė, net nepretendavo į šį kamuolį, bet Ida Marija buvo taikli. 14-9.
dabar jau klysta. Savukynai, tai žinoma, sunku tiek daug paduoti, tai kainuoja ir nemažai jėgų. O Savukynai te padavė tikrai daug kartų. Net 5 kartus padavė ir tai darė tikrai gana sėkmingai Savukynai te. 15-10. Ir 15-11. Aušrinė šiek tiek mažina atsilikimą. Padavimų zonoje Greta Mikoliūnaitė. Jaunų žaidėjų tikrai netrūksta abiejose komandose. Mikoliūnaitė yra būtent tokia 2003-aisiais. Jie yra gimusi, bet yra ir jaunesnių komandoje, gimusi 2004-aisiais. Ir kamuolys už aikštės ribų. Vida Makauskienė visai džiaugiasi savo komandos sezonu, sakė, kad tikrai atrodo viskas yra neblogai. Astrėjo Kurskaitė irgi abiem komandoms pavyko patekti į finalą. Finale bando gelbėtis Jonavos komanda, dabar jau ekipa skiria 2 taškai. Prastai priėmė libero. Rusnė Rutkauskaitė. Ir dar vienas jos priėmimas vėlgi neįtin sėkmingas. Jauna libero Kauno komandoje. Bet geri padavimai irgi, žinoma, negalima to atimti iš Mikoliūnaitės. Jaunos Jonavos ekipo žaidėjos. Irgi pavyksta paduoti, dabar ir sėkmė šypsosi šiek tiek Aušriniai kūno kultūros sporto centrui. Ir dar vienas padavimas, kurį atlieka Mikoliūnaitė. Jos padavimais šiek tiek sugeba atsitiesti jo naviškės ir sugeba po to ir atakuoti ataką per kairę pusę. Užsivedusios Jonavo žaidėjas. Matėme neseniai 15-10 ir tada stojo paduoti Greta Mikoliūnaitė. Ir dabar 16-15, taigi 6 taškai be atsako. Dar kartą gera ataka čia. Į tą zoną, kur varžovių nebuvo, Jekaterina Kovalskaja, bet po to vis tiek. Pavyksta nutraukti nesėkmių seriją, 16-16. Išgelbėjo savo komandą štai čia. Viltė Bogdanovič. Paduos Viktorija Dutkina. Dabar jau baigti Mikoliūnaitės padavimai. O savo seriją pradeda Kauno ekipa. Antras jos taškas vėl susigražina persvarą kaunietės. Šis setas jau gerokai atkaklesnis, bent jau pastaruoju metu. Pirmo setą 25-19 laimėjo VDU. Labai stiprus smūgis. Dar kartą arčiau tinklo ir prie tinklo ne pati aukščiausia Jonavos komandos žaidėja Aleksandra Motiekaitė. Bet štai taip, protingai žaidžia ir iškovojo savo komandai tašką. Metro 70 cm ūgio Motiekaitė yra ir žemesnių komandoje Gabija Vaikšnoraitė. Yra žemesnė, taip pat ir Inga Lisauskienė, bet tai yra, žinoma, libero žaidėjas. 18-18. Lygų. Ne
Ir toliau atkakli kova. Kovalskaja paduoda. Gerai priima Bogdanovič. Ir po to atakuoja Kaunas. 19-18. Na, viską dabar ko neviltė kartu su Gančiarovo padarė. Gerai priėmė Bogdanovič sunku kamulį. Gančiarovo pakėlė ir po to viltė atakavo. Komandos viena lyderių. 19-19, dabar jau viltė nusivylusi. Rusnė Rutkauskaitė turi problemų, žinoma, priimdama šį jaunuolį. Ne kartą matėme, kad ne viskas sekasi gerai. Trūksta nebejotinai Karinos Naimovič, vienos lyderių. Bet ir be jos sugeba pirmą setą laimėti, o antrame laikytis netoli varžovių Kauno komanda. 19-20 keitimas bus Kauno ekipoje. Aikštėje pasirodė Karolina Bradvinskaitė. Kaunas atsilieka vienu tašku. Labai permainingas setas. Prisiminkime, jo pradžioje turėjo persvarą Kaunas. Tiksliau, pradžioje pirmavo Jonava 7-3, bet po minutės pertraukėlės sekė 4 taškai, be atsako 7-7, po to ir priekyje buvo 13-9 Kaunas. Ir dabar jau atsilieka kaunietės 19-21 ir mes matome minutės pertraukėlę Druskininkuose. Top Sport. Lažybos. Top Sport. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Dar vienas padavimas, kurį atlieka pirmaujančios jonaviškės. 21-19 ką tik buvo, bet dabar ir 20-as Kauno komandos taškas. Per dešinę pusę stiprus smūgis ir jau ten susigrupuoti buvo sunku Emilijai Želvytei. Po minutės pertraukėlės taškas, kuris yra labai svarbus. Jis ir padavimus perkelė į Kauno pusę. Pasirengusi paduoti. Vaiva Valionytė. Ir klaida Valionytės padavime. 22-20 užsivedusios aušrinės žaidėjos. Labai nesėkmingas padavimas į apatinę tinklo dalį. O čia dabar jau puikiai atakuojama. Jeigu žaidžiama per Ugnę Lokytę, problemų varžovės gali turėti. Dar kartą to pavyzdys. Gerai pakeltas kamuolys. Ir atakuoja. Polė. 21-22. Dar vienas padavimas, kurį atlieka Savukynaitė. Būtent jos padavimai perlaužė eigą šiame sete. Dabar nepataiko Jonava, taigi grįžta į žaidimą. Ir ketvirtas Jonavos komandos numeris Irina Jakutavičienė. Keičiama yra Simona Vaičiukynaitė. Čia keliamas kamuolys ir štai taip. 23-22 ir dabar jau pertraukėlės reikia Strelkauskaitei. Jos komanda jau atsilieka vienu tašku. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Abi Baltijos lygos prizininkė susitinka. Baltijos lygos reguliariame sezone Kaunietės laimėjo abu mačius 3-0, o pusfinalyje įveikė varžoves 3-1, taigi per trejas rungtynės tik setą atidavė Kauno komanda Jonaviškiams. Šio seto panašu taip pat nenori atiduoti ir Lietuvos čempionato finale pirmose rungtynėse. Geras žaidimas prie tinklo ir turi set pointą Kauno komanda. 24-22. Šiame sete situacija buvo daug sudėtingesnė nei pirmame, nors nieko blogo vidurys seto nežadėjo, kai buvo pirmaujama užtikrintai. Bet kovis iki galo Jonaviškės, tiesa, viskas. Šis setas pralaimėtas. 25-22. Bet bravo Jonavos komandai, Strelkauskaitės auklėtinės tikrai nepasiduoda, kaunasi ir šis setas, sakyčiau, buvo gana kokybiška. Žinoma, buvo ir klaidelių, ir prastesnių atkarpų, bet rimta kova, rimta iššūkį metė varžovėms. Dabar pertraukėlė ir trečias setas netrukus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Intrigos yra šiame mače, bet dėl pergalės matysime, ar tos intrigos kovojant bus. Tikrai Kauno komanda ne pirmo sezono yra stipriausia Lietuvoje. Nuo 16 metų dominuoja ekipa ir siekia dar kartą apginti titulą, bet Vida Makauskienė sakė prieš šias rungtynes, kad tikrai apginti titulą kasmet yra labai sunku. Kaip ten bebūtų, pavyksta tai padaryti. Dabar keitimas. Kauno komandoje sėdasi pailsėti Viktorija Dutkina, Rusnė Rutkauskaitė. Komandos libero aikštėje. Trečio seto pradžia, pirmą laimėjo Kaunas 25-19, antrą 25-22. Primenu, tai yra pirmos finalo rungtynės, moterų finalo 18-30 po mažiau kaip pusantros valandos. Marijampolės Sūduva ir Gargždų Amber Arlanga. Tai bus vyrų didysis finalas, pirmas mačas. 1-0, Jonava pirmauja. Pirmos moterų rungtynės baigėsi 3-0, ten didelės intrigos nebuvo. Kalbant apie setus, laimėjo visus Vilniaus universitetas, nors nebuvo laikomas favoritu. Čia favoritės yra aiškios. Viltės Bogdanovič vedamos Kauno žaidėjos. Dabar Viltė paduoda. Nesėkmingai priima Jonava. Viltės ir taip pat Savukynaitės padavimai šiandien išsiskiria, kalbant apie Kauno komandą.
Žiūrint į Jonavos ekipą, čia galima prisiminti turbūt Sebežiovas, bene labiausiai padavimus. Viltė dar kartą paduoda, čia ataka, geras blokas, išlaiko kamuolį aikštėje Kaunas. Ir po to taškas jau kaunietėms. Paliestas tinklas. Trys vienas. Labai gerai priima Viltė. Ir iš karto suteikia savo komandai galimybę atakuoti. 4-1. Dabar svarbus momentas Jonavos komandai. Svarbu nenuleisti rankų ir tikėti ir toliau savimi, kad galima kautis. Prieš tai buvęs setas tai pademonstravo. Nėra netremiamo padavimo, nepataikė Viltė Bogdanovič. Jos vyra prieš tai matėme, žaidė Jaroslavas labai sėkmingai, traukė komandą į priekį, susitikime su Šiaulių ekipa. Ir Kauno ir jos startas iškovojo pergalę. Po 5 setų kovos kol kas dramatiškiausias mačas. Per visą šį savaitgalį, bet savaitgalis dar tik įsibėgėja. Šiandien ir vyrų finalas, rytoj 11, 13.30, 16 ir 18.30. Vėlgi dar viena tinklinio diena. Stiprus labai padavimas, bet Lokytė žaidžia gerai. Visų pirma priima, o po to ir atakuoja. Ugnės Lokytės taip pat šiandien geras žaidimas. Net Libero komandos kapitonė Inga Lisauskenė patyrusi žaidėją priimti jai nepavyksta. 91-aisiais metais gimusi viena vyriausių ekipoje yra Lisauskenė. Paduoda Jonavos žaidėja Emilija Želvytė. Jonaviškės atsilieka vienu tašku, bet lygina rezultatą čia pat. Nesugebama kamuolio priimti. Kauno ekipos sudėtyje beje yra ir įrašyta šį sezoną ir Kotryna Motiejūnaitė, bet šiandien mes jos aikštėje nepamatysime, rungtynių protokole jos nėra. Anksčiau žaisdavo finaluose. Žaidėja, kuri yra krepšininko Donato Motiejūno sesuo. Šeši penki. Savo ruoštų su Želvytės padavimais perima iniciatyvą Jonava. Ir Želvytė dabar jau ten toli nuo tinklo. Ties galinė linija. Ir toliau žaidžia labai gerą atkarpą Želvytė. Ir puikiai Jonaviškės atrodė, kad jau praranda pasitikėjimo savimi seto pradžioje. Bet dabar perimta iniciatyva. Gera pastaroji atkarpa. Dutkina. Nesėkmingas ten jos epizodas. Na, viską gerai padarė Dutkina, bet varžovė sugebėjo sureaguoti. Štai čia. Į šį smūgį. Tiksliau metimą tokį lengvesnį buvo Dutkinos. 7-6. Savukinai tie paduos. Prieš tai buvusiame sete jos padavimai leido ir komandai įgyti persvarą ir po to galiausiai palaužti varžoves. 7-7. Rezultatas toks. Abi komandos džiaugiasi, bet šį kartą tiksliau atakavo
Kauno ekipa, Ugnė Lokytė. Savukinai te paduoda. Ir viskas, trys lietimai, trečias nesėkmingas. 8-7. Vėl Savukinaitės padavimai ir vėl perima iniciatyvą Kauno VDU komanda. Keitimas atliekamas. Jonavos komandoje. Matysime Aleksandrą Motiekaitytę. Vienas keitimų atliktas beje ir Kauno komandoje Bogdanovič, Rutkauskaitė, Savukinaitė, Lokytė, Dutkina ir Pradvinskaitė. Aikštėje šiuo metu toks šešetas. Na ir vėl Savukinaitė dominuoja paduodama. Galima sakyti, kad jo žaidimus tikrai turi labai daug įtakos. Ir kas įdomu tai, kad jinai per daug, matome, nesibėgėja prie linijos. Iš labai toli paduoda. Labai geri padavimai. Ir dabar jau viskas. Savukinaitė savo padavimų seriją baigė. Kartu su Lokytė dėl kamuolio kovojo. Bet jo nesiekė. 9-8. Čia buvo ir jaunoji Rutkauskaitė. Priima dabar Rutkauskaitė ir tai daro gerai. Prieš tai buvęs momentas nebuvo labai sėkmingas. Dabar išgelbėjo savo komandą libero. Padarė tai, ko iš jos tikimasi. Čia geras žaidimas prie tinklo Jonavos tinklininkų. Bet vis tiek ta užtvara nesuveikė po to jau kitą kartą. Jekutavičinė ir Mikoliūnaitė. Ir toliau traukė komandai priekį Savukinaitė. Galima išskirti šiandien Savukinaitę, taip pat Lokytę, Bogdanovič. Ryškiausias žaidėjas. Sunku kamuolį paėmė Pradvinskaitė. Sutvarsite jos vieną ranką, bet panašu, kad tai didelės įtakos neturi. Tikrai neblogai žaidžia Pradvinskaitė. 11-8. Prieš tai gerai paduodavo Savukinaitė, dabar tą patį daro ir Lokytė. Tęsė savo sėkmingą seriją kaunietės. Manau, kad vėl Strelkauskaitės per traukėlę bręsta. Ir ji čia ir subrendo. Trenerė prašo per traukėlės. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Taigi Lokytė tęs savo padavimus. Tikrai, tie padavimai buvo neblogi, kaip ir prieš tai Savukinaitės. Keliamas kamuolys ir sėkmingai tai daroma, bet po to persistengė per stipriai smūgiuodama Vaičiukinaitė. Akivaizdžiai nepataikė. Už galinės linijos skrieja jos muštas kamuolys. Savo padavimus ir toliau galės tęsti Lokytė. Ir kai ji paduoda, tęsė savo seriją Kaunas iki pat dabar. Regis prieš tai su Lokytės padavimais. 4 taškai buvo įskaityti. Nesėkmių seriją nutraukė Jonavos komanda. Lygių skirtumas, na kaip ten bebūtų, sakyčiau, jaučiasi. Ir matysime, kaip bus rytoj.
Jeigu šiandien, tarkime, Jonaviškės pralaimė, ar nebus atsipalaidavusios kaunietės, jeigu šiandien iškovotų pergalę užtikrintai 3-0. Primenu, kad 18:30 ir vyrų finalas, ten irgi turime akivaizdžius favoritus, Gargždų tinklininkus. Bet Romas Sujeta sakė, kad tikrai kausimės ir nepasiduosime. Ekipai, kurią treniruoja Austris Štalis. Iš Latvijos Gargždų komandai. 14:10, vis tolsta VDU traukinys nuo varžovių. Žaidimas panašus per Lokytę, per kairę pusę. Sukuriamos jai progos ir jis sėkmingai atakuoja. Dabar priima Lokytė. Ir dar viena ataka per kairę pusę, 15:10. Vos 10 taškų trūksta iki laimėto trečio seto ir iki pergalės šiame mače. Viktorija Dudkina taip pat pasižymi visai neblogais padavimais, kiek yra tekę stebėti ją anksčiau žaidžiančią. Irgi būdavo jos gerų serijų, po kurių pavykdavo perlaužti rungtynes. Dabar po jos padavimo sėkmingai kamuolį priima kapitonė Libero Lisauskienė. Greta Mikoliūnaitė. Matėme ir jos sėkmingus padavimus. Bet dabar jau klaida. Ne klaida paduodant, tai yra tikslus padavimas. Eisas. Na taip, į liniją ten pavyko pataikyti. Penkiolika, dvylika. Porą taškų iš eilės Jonavos komandai. Geras blokas. Ir priimos labai sudėtinga kamuolį Savukynaitė, stiprų. Ir po Savukynaitės puiko žaidimo. Komandos draugės atakuoja, pelno 16 taško, 16-12. Ir vėl viskas taip pat, vėl ten žaidžiama arba per Bogdanovič, arba per Lokytę, tą žaidėją, kuri atsiduria krašte. Daugiau atakuojama kraštais. Ir tokia taktika pasiteisina šiame mače. Priima Viltė. Ir dar kartą žaidimas prie tinklo, užsitęsusi kova dėl taško, nusivylusios Kauno žaidėjos, keitimas atliekamas. Aikštėje Natalija Gančarova. Ir keičiama yra jaunoji Pradvinskaitė. Panašu, nelabai patenkinta buvo pastarąją atkarpą Vida Makauskienė. Ir išėmė į žaidimo 2001 metais gimusi Karolina. Ir taškas Jonavai, 14-16. Čia vėl panašu liestas tinklas. Ir paduoda Motė Kaitytė. Paduoda labai nesėkmingai į tinklą pataiko. 3 taškų persvarą turi Vytauto didžiojo universitetas. Ir iki seto pabaigos trūksta 8 taškų. Ne taip ir mažai, tikrai dar Jonavos ekipos negalima nurašyti. Viltė Bogdanovič paduos. Ir Viltė nusivylusi, jai nepavyko paduoti. Aš atsiprašau savo komandos draugių, žiūri ir į trenerę, kuri nelabai patenkinta po šio padavimo. Piktoko pastaruoju metu Vida, bet nori, kad komandos koncentracija būtų maksimali visą laiką per traukėlės. Dabar jau prašo Vida Makauskienė, skirtumas ištirpo iki taško.
Top Sport. Lažybos. Top Sport. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Primenu, kad jau valanda lieka iki vyrų didžiojo finalo, kuriame matysime Gargždų ir Marijampolės komandas. O čia po pertraukėlę šiek tiek susitvarko žaidimas, kalbant apie Kauno ekipą. Gabija Kasparavičiūtė paduoda po taško. Ir 18-17. Labai nepatenkinta Makauskinė. Šalia mūsų čia ir tikrai akivaizdžiai nepatenkinta savo komandos pastaruoju pasirodymu. Bet kaip sakant, nugalėtojai neteisiami. Tomis nugalėtojomis Kauno komanda gali tapti rytoj. 19-17. Na ir čia lietimas paskutinis buvo Jonavos komandos. Sebežiova. Nuo jos kamuolys už aikštės ribų ir Savukynaitė paduos. Jau nekartą matėme jos puikius padavimus. Iš labai toli, nebėgant, neįsibėgėjant prie linijos galinės. O atakuojant iš toli. Galbūt ne patys stipriausi tie padavimai yra. Na štai čia, bet svarbiausia tikslus. Ir jie tikrai pridaro varžovėms problemų. Libero dabar jau kamuolio nepaima į Inga Lisauskinę. 20-17, po minutės pertraukėlė šiek tiek susitvarkė Kauno komandos žaidimas. Vėl taktika panaši per kairę pusę, kur arba Lokytė, arba Bogdanovič. Savukynaitė paduoda. Ir dar viena klaida Jonavos. Bandant atakuoti pro kairę pusę, prašo Strelkauskaitė per traukėlės, dabar jau jos iki pat tolsta nuo varžovių. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Keturių taškų trūksta iki pergalės šiame mače Kauno komandai. Keturių taškų trūksta Jonaviškiams iki Kauno komandos. Taigi matysime, kuri ekipa savo atkarpą artimiausia žais geriau. Panašu, kad kaunietės nelinkusios paleisti pergalės. Jau iš karto po šio seto nori ją iškovoti ir užsitikrinti. Minėjau, čia neturi įtakos, tarkime dabar 3-0, rytoj tarkime 3-2. Ir tokiu atveju laimėtų Kauno, na jeigu tarkime pralaimė 3-1, 3-2. Varžovėms Kauno VDU komanda rytoj. Ir tarsi turėtų vis tiek tapti čempione, bet ne, ten tiesiog skaičiuojama pergalė prie pergalės. Ir jeigu 1-1 pagal laimėjimus, mes matome auksinį setą, kurį tris kartus, kaip ir minėjau, Kauno komandai teko žaisti per tuos 6 čempioniškus sezonus. Ir dabar jau nepaima kamuolio ir Viltė Bogdanovič, nors labai nestengiasi tai daryti. Krisdama kartu su Savukynaitė. 22-19. Ir triumfuoja kaunietės. Jos pirmauja dabar jau 4 taškais. Ir
paduoda. Ugnė Lokytė šiandien tikrai gerai žaidžia ir jie. Ir Bogdanovič, kaip ir minėjau, na ir galima išskirti Savukynaitę. Jos taško trūksta iki pergalės. Kauno komandai match pointas. Priminu, kad Lietuvos tinklinio federacija kviečia apsilankyti, išsitirti savo sveikatos būklę, mėgautis sveikatingumo ir poilsio paslaugomis Medical Spa. Ir čia tai yra match pointas. Gali būti po šio taško pergalė finaliai iškovota, bet dar nebus ir gali prasitęsti šis setas, nes dabar jau varžovės paduos. Jonavos Aušrinė kūno kultūros ir sporto centras labai gerai sužaidė Kovalskoje per užtvarą. Kamulį permetė. Dvi aukšto žaidėjos buvo prie tinklo. Ir priima Rusnė Rutkauskaitė, tai daro sėkmingai. Ir tai yra po to jau viskas. Nuo Jonavos žaidėjų kamuolys skrieja už aikštės ribų. 25-20, rezultatas yra toks, taigi 25-19, 25-22 ir 25-20 laimėta kova šiandien Kauno vedėjų komandos. Tai yra tik pirmas finalo susitikimas, antras rytoj vyks 16 valandą, vyrų finalas 18-30, bet aš raginu visų nepabėgti, nes po mačo mes pasiklausysime tai, ką mano abiejų ekipų žaidėjos pasibaigus pirmam finalo susitikimui, taigi likite su mumis. Ką tik pasibaigė Top Sport Lietuvos moterų tinklinio čempionato didžiojo finalo pirmosios rungtynės. Čia Kaunas vadų iškovojo užtikrintą pergalę 3-0. Šalia manęs Jonavos Aušrinės kapitonė Inga.
Inga, tai ko šiandien pritrūko, kad būtų galima, nesakym, pakovoti dėl pergalės labiau? Sveiki, visų pirma. Tai ko pritrūko? Tai aš galvoju, kad tiesiog pritrūko mums sėkmės, galbūt noro iš visų, iš visos komandos, kad būtų, kad norėtume tiesiog visos. Ir pritrūko labai puolimo. Labai buvo tiesiog silpnas puolimas, tuo pačiu turint silpnesnį puolimą sušlubavo tiek ir gynybą atitinkamai ir visa kita. Labai tikiuosi, kad rytoj bus geriau ir visos pailsėsim, atsikelsim ir rytoj bus sėkmingesnė diena. Antrajame sete atrodo, kad galite užsikaminti už rungtynių ir pirmavote seto pabaigoje. Kas tenai nutiko, kur perlaužė kaunietės jūsų žaidimą? Gal tiesiog su to pačiu palimu ir sustrigom. Tiesiog kauniečių užtvara buvo šiek tiek stabilesnė, buvo ją mums sunkiau įveikti. Ir būtent šitie dalykai mums sutrukdė pelnyti tos paskutinius taškus. Šį sezoną dar nesate nugalėję Kauno vadų komandos. Ar ką reikėtų pasakyti savo komandos draugiam, jum kaip kapitoniai, prieš rytojus finalą? Panos, komanda nėra nieko neįveikiamo ir visą laiką turi būti pirmas kartas ir aš labai tikiuosi, kad jisai bus rytoj. To ir palinkėsiu, ačiū. Ačiū. Ja. Ačiū labai. Šalia manęs Kauno vadų tinklininkė Ida Marija. Ida, visų pirma su pergalė. Pakankamai lengvai atrodė šiandien jūsų žaidimas. Ar to ir tikėjotės? Ačiū labai už sveikinimus. Tikėtis nesitikėjom, darėm savo darbą. Tą, ką liepė trenerę daryti, pildėm visus jos nurodymus. Su šitą komandą labai gerai pažįstam, todėl žinom, kas ką daro, kaip kas žaidžia. Kova tikrai nebuvo lengva, nes ir Jonava labai buvo mūsų išanalizavus ir kabinosi iš paskutiniųjų, tad tikrai labai džiaugiamės šią pergalę. Šį sezoną tarpusavį jau žaidėt 5 kartus. Ar dar yra kažkokių siurprizų, ką galima rytoj pasiūlyti varžovėm? Na, iš savo pusės pasakysiu, kad tikiuosi, kad nėra. O kaip pasiruoš Jonava, pažiūrėsim rytoj. Visos tos 5 rungtynės baigėsi jūsų pergalėmis. Ar nors truputėlis nerimų ir abejonių dėl būsimo čempionų titulo, galbūt būsimo čempionų titulo, yra komandoje ar pakankamai esate užtikrintos? Na, žinot, apginti čempionų titulą yra visą laiką žymiai sunkiau, negu jį iškovoti ir jo siekti. Tad šiek tiek jauduliuko yra, bet manau, darysim savo darbą ir tai, ką mokam geriausiai. Tai ką, linkiu rytoj tada pergalės ir šiandien gero poilsio. Ačiū labai. Na, o ką, šių komandų atsakomasis mačas rytoj 16 valandą, o šiandien mūsų dar laukia vyrų didžiojo finalo pirmosios rungtynės. Jos prasidės 18:30.
Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.